Labas, draugai. YouTube kanale mano atėjo klausimas, dienas atgal nuo Luko. Kaip atsirinkti, kokias knygas skaityti, kad nežalotume tinkamą informaciją? Labai gilus klausimas, labai svarbus klausimas, nes jūs, kurie mane žiūri, tikrai jūs esate tie, kurie mokinatės lavinant save. Ir be abejo, tinkamą informaciją suteikia jums tinkamas žinias. Ir jūs tinkamai pradėt elgtis ir gaunat tą rezultatą, kurį norit. Bloga informacija, neteisinga informacija, klaidinga arba ten, nežinau, teoretinė, ar nepatikrinta, jinai be abejo netveda nieko. Ir kaip atsirinkti knygas, žinot, aš norėčiau giliau pasakyti. Aš norėčiau pasakyti taip. Pirmiausia, kaip aš atsirinku mokytojų, kaip aš atsirinku tos žmonės, iš kurių verta mokintis, kurie nesužalos, nesugriaus mano gyvenimą, tikrai padės man pakilti kitą lygį. Ir apie tai, kad tai turi būti ne teoretika, praktikai, tai čia okei, bet yra keletą kitokių instrumentų. Žinot, kaip aš atsirinku? Aš atsirinku, kad tas žmogus turi būti didžiulė asmenybė. Ir didžiulė asmenybė ne savo marketingu, koks aš nerealus fainas, bet nežinau, nemėgstu apkalbinėti, neturiu realių pavyzdžių kažkokio, ką aš turiu galvoj. Bet tarkim, nežinau, pravedu vieną kartą mokymus per metus. Tai blogas mokytas, tai nėra apie ką kalbėti, nes jis neturi nieko ką pasakyti. Ir pavyzdžiui, gerai, vat pavyzdžiui, aš turiu statistiką. Aš per 6 mėnesius šių metų įrašiau prasmingų, ne hihi ha ha, 120 YouTube video. Per 6 mėnesius 19 metų 120 kelių YouTube video, kurių žiūrėjot, laikinot ir taip toliau. Jūs įsivaizduojat, kiek aš dar žinau, ko nepasakau. Aš nespėjau to atiduoti jums. Kiek mano gyvenime vyksta pokyčių, transformacijos, įvykių. Ir aš tai dalinuosiu, ir jeigu jūs visą tai žiūrite ir įsisavinat, jūsų gyvenimas neįtikėtinų greičių keičiasi, aš žinau, aš gaunu nuolatos jūsų atsiliepimus. Taip pat Facebook'o postų 513. Jūs įsivaizduojat, tai neskelbimas per greitinę su nuolada. Tai yra rimti dalykai. Taip pat gyvų renginių pravedžio 6. Ir viskas nukreipta į tai, kad padėti žmogui. Aš kaifuoju nuo jūsų rezultatų, ne nuo savo marketingo, ne tokios aš fainas, kaip aš stoviu ant scenos, o nuo jūsų pokyčių. Ir pas mane yra labai daug turinio. Ir aš tą visą stengiuosi atiduoti, o vis lieka ir lieka, ir nesugebu atiduoti. Parašiau antrą knygą, kas nežinote. 16 taisyklių. Tai ne taip, kad dėkoti ryte. Tai ne taip, kaip reikia gerti vandenuką. Čia yra strategija. Čia yra strategija, kaip pakeisti savo gyvenimą. Strateginiai dalykai. Čia darbo knyga, čia ne pramoga. Jis nepatiks kiekvienam, jis negali patikti kiekvienam, jie negaliu parduoti 10 tūkstančių į metus, nėra tiek žmonių, kurie nori keisti savo gyvenimą realiai. Ir jeigu jūs norite pakeisti savo gyvenimą, jūs turite ieškoti tokių kaip aš, tokių. Ne, kurie gaudo kažkokį populiarumą, dar kažką, kurie turi daug turinio, aš taip irgi ieškau ir randu daugiau žmonių, kurie turi didžiulį turinį vidui, daug daro, daug pasiekia. Nenaudoja labai daug marketingo, nors save girti yra reikia ir būtina, jeigu tu esi kažką padaręs. Bet viskas nukreipta į mokymąsi ir rezultatą, viskas tik praktika ir didžiulis turinys, kuris duoda ir duoda ir duoda ir tu matai, kad ten nesibaigia. Va tokių žmonių yra mažai, be abejo jų yra, aš juos randu iš jų mokinuosi ir tai duoda man didžiulį proveržį mano gyvenime. Jeigu jūs norite irgi to pačio, apačiu pavydėjo yra 3 nuorodos. Pirma, tai yra startuoja mano mokymų kursas 1 rugsėjo, online mokymų kursas. 28 rugsėjo bus gyvas renginys, kur aš būsiu, bus mano komanda, bus gerų istorijų, būtent tų žmonių, kurie pakeitė savo gyvenimą šalia manęs. Ir be abejo, antra mano knyga ir taip pat gali įsigyti, nusipirkti ir naudoti šias taisyklės, keisti savo gyvenimą. Bus didžiulis proveržis, garantuoju, nes čia darbo knyga. Viskas tiek nuo manęs, su jumis buvo Evgenijus, 121 YouTube videos šiais metais. Ačiū, geros dienos, iki.